Čia biškių pasikeitimų įvyko. Gerdamas alų su draugu nusprendžiau, kad bus visai gera tema įsidėti turbaką golinę. Tai čia yra Garrett GTX 3071R golinis, dual ball bearing, su Tialo 08 nėržinė šikna, galinė dalim, ten vibendas. Čia irgi vibendas, abu du ant vibendų. Juliuko kolinkas suvirintas. Atsispausinau ir pasigalinau brėžinį ir man išpjovė su lazeriu ten nėržinę 10 mm plokštelę, nu flanšą. Tada Julius suvirino man su backpardžiu visą šitą koliką. Vibendai Tialo visi. Vienas visgeitas, va čia bus su single scrollinis, ten apačioj, dabar nesimato visgeito, nes jis nuimtas, bet ten bus tie lakiam 5 mm paprastas kolikas, yra visgeitas. Žodžiu, čia dar aš įsidėjau non-ABS stabdžių pūslę, ABS nėra dvigubai staresnė. Ir čia biški su vieta bus problemų, jeigu bus ABS, ne, tai non-ABS ne pūslė. Cilindras biški pasislinka link firewall'o. Čia biški daugiau vietos. Čia dar aišku tie senieji mano stabdžių vamzdėlį neperdaryti. Aišku, čia vietos užtenka. Ranka įsikiša, čia heat shield'ą galim kažkokį pagaminti, bet gal kažkada kažką tai sugalvosiu, kaip šituos vamzdėlius perdaryti. Kas čia dar tokio reikia pasigaminti? Oil feed'ą, aušinimo. Aušinimo čia vienas jungiasi, kitas ten apačioj po koliku į bloką. Tai dvigubi bandžikai ir keliaus viskas žemyn. Čia reikės į heat shieldą į gerai vyniot. Pats kolikas ir housingas ir downpipe'as yra įvynioti į tą motorsportinį, ne įvynioti, o įvyrinti su taškinė svarkė šitą vietą matosi. Na, gal nesimato, bet tipo va čia su spot weld yra privirinta, pritaškuota, po apačia yra toks kaip audinys, kaip vata, tokia kaip, nežinau, nesimato niekur, bet žodžiu visur čia palei visą perimetrą, visose vietose, čia plokštelė su plokštelė, nu ta, kaip čia pasakyt, ne plevelė, nu bet ta, tipo foil, neržinė, jinai suvirinta plokštelė su plokštelė ir privirinta taškinė svarkė prie visų housingų, prie visko. Tai žodžiu, labai efektyvų. Praktiškai galim bus ranką laikyti ant to, pamėginsim. Visą šitą pervirino outletą. Čia 5 mm turbako outletas, kad žiūrėtų tiesiai, nes jeigu čia bus silikonas šitą vietą prie koliko, jis tikrai nudeginės, jau man buvo tų problemų. Tai paimu vamzdį, ten maždaug bus tiesų silikonas, čia lengva alkūnė, čia boost kontrolų įvaldyt į mako solenoidą, vienas prilaikymas, o kitas membraną atidarinėt. Tada oro filtras, nu viena ranka biškis sunkinėdas, bet 100 inleto vamzdis, grino filtras. Čia bus maždaug alsoklinas, labai paprastai viskas, čia dar alsoklinas į apačią nukeliaus ten, panašu gal nereikės perdarinėti, nes tas labai gerai nenuėjęs labai galą, tai iš tų vietų nereikia perdarinėti, čia cool visai, šitas housingas labai mažas, tai labai kompaktiškai čia viskas susidėjo. Tuo pačiu vienu ardimu, vienu darimu pasikeisiu savo velenėlius. Čia dabar yra DE S15 RVD 248 su 10 lifto, čia yra 240 degrees su 9,2 lifto, susirinkau iš S15 galvos iš seno motoro, dabar sudėsiu HKS'us 256 11,5 lifto inletą ir outletą. Tuo pačiu viską išsėmęs pasimatavau voštuvų aukštį, sunkiai matosi aišku, bet viskas plius minus ok,
Čia vieną voštuvą įsirbimo pusį reikėjo pakelti per visotkes. Nieko rimto visiškai. Galva, nežinau, kiek čia laiko važiuoja, gal jau antri metai. Po asvelos darytų voštuvų, tai nieko, jokių problemų nėra, nieks nesėda. Kaip sakiau, ten vieną voštuvą reikėjo pakelti su šimu per visotkes, bet čia tokia smulkmena, kad net neverta atskirai tai gilintis. Nusilupau turbaką su koliku. Žiūriu dabar į tarpinę, kaip dedasi ant šito koliko, kuris yra vienos plokštumos. Originalus kolikas turi čia įpivas šitos vietose, o originali tarpinė turi čia kniedės, kad laikytų visą šitą metalo sluoksnį tarpusavį. Tai čia gaunasi tokie guzeliai ir tarpinė gali nesandarinti. Tai žodžiu, nugrėžiau šitas kniedės, kad viskas lygiai būtų. Sudėjau kolikas turbaku. Sunkiai ten lindo jisai biškį, tingėjau vardyt. Aišku, ten yra tokių va, su šitais dviem varžtais reikaliukų, nes vietos ten nedaug, o su karšio apsauga ten, tai iš viso vietos nedaug. Bet einam susisuka. Čia reikėjo biškį šitą cilindrą atsuk patraukti. Dabar tokia įdomesnė vieta yra, čia įvyrinti yra EMP ir EGT portai. Kažkokie skystai sriegiais, reikia išsiaiškinti kokie, dar neišsiaiškinau. Dar sudėjau aušinimo šlangas. Čia eina į water outletą. O šita eina į bloką. Va, ten va. Prieimas fantastiškas, tai iš pradžio na pusę prisusukau. Paskui tik šitą. Tai dabar žiūrim, ką reikia su tepimu daryti. Konstruoju Elfido žarną. Tai čia 9 laipsnių AN4. Čia iš galo nupjauta jau, ferulį uždėta. Čia dedasi tas fittingas ant šlangos ten. Ir tada šitas įsikiša ir užsidiržia. Čia turbo Fido filtras. Jeigu sproks motoras, tai bent jau turbakas išgyvens. Čia ta kita pusė, čia į bloką. Susirenka maždaug šitaip, ten metalinė ferulė. Įsimikša šitas, šitas užsisuka. Aišku, čia biškį įsivedžiau. Kiekvieną kartą rengdamas. Tada įsispaudė į liumo spaustuvus ir užsiveržė. Ten starteris su atsuktuvu. Tai žodžiu, užsipraiminau tepalą, pasižiūrėjau, kaip dirba purkštukai velenėliam, viskas zaibys. Čia irgi atrodo viskas ok, per abratkę tepalo iš turbako bėga irgi, tai viską susijungiau, susidėjau. Viskas sausa, tepalo filtras su atas turbako čia stovi. Viskas ok. Tipo, viskas atrodo labai gerai. Reikia dabar turbūt pabaigti elektrą jungt, žvakę sukt, mėgint užsikurt. Aišku, čia be duslės bus pragaras, bet nu, pamėginsim bent jau. Viskas surinkta, elektros įjungta. Sasis, aišku, lentinis, reikės degimą paskui pasidaryti. Bet pradžiai bent jau užsikurt, pasižiūrėt, ar... Ei. Triukšmą tiek, kad nieko nesigirdi daugiau, tik tai, nu bet, atrodo viskas cool. Atrodo cool ir pasikelsiu mašiną, pažiūrėsiu, ar ten niekas nelykina daugiau, tai nėra čia ką daugiau žiūrėti. Pūslę reikia prisisukti, ten iš salono pedalus, bet čia smulkmena visiškai, atrodo zaibis.
Šeštą skylę pjoviau, tai teks biškį pavargti. Ką, sen ledas čia? Viskas čia žiūrė gerai. Čia uždėk šitoj vietoj. Va. Nepataikė. Nepataikė vėl. Aš nematau nieko. Vis tiek jau užsimerkęs vienas. Va šitą tai aš gerai mačiau labai. Tai va, čia to atsisakė mamžo. Dabar jis čia kitas, aukščiau gerokai. Ir iš tos pusės žiūrim, jisai neišlenda iš palandžerono, o žemiausia vieta vis tiek yra dėžė. Tai labai zibis. Čia aplink vairo kryžmė. Ten... Ai, čia karšta. Nu, čia aplink viską. Spaceriai visokie. Ledas. Dar eilinį kartą nusiardžiau čia viską. Ant šitą housingą buvo 3 portai vyrinti. Šitą varžtą turėjau. Čia 8N1 pirkau varžtų pasaulį, radau tokį. Su šaiba čia susidėjo gražiai. O šitam varžtui aš naudojau va tokį va fittingą. Čia kažkoks gal colinis rėgis. Kūginis biški. Žodžiu, sukau, susukau. Biški ten sriegį pasigadino ir užvyrinau viską. Tai, žodžiu, ledas. Pabaigiau rinkti šitą visą. Sudėtinga čia viską surinkti. Labai reikia eiliškumo laikytis. Valdreinas, kuris eina ten, jis turi būti prisuktas iš apačios. Dviem varžtais, kai valdreinas įdėtas, turbakas uždėtas. Sudėtinga, aišku. Įėjimas, tai ten tragedija. Tarpinė, aišku, dar ten. Na, va, ten yra tokie va vibendo varžtai. Žodžiu, ten 8mm galvutė, o čia yra, tuoj prizuminsiu, 3/16 colio. Tai tipo colinių raktų reikia, kad tuos va tialo vibendus sudėt. Čia irgi tialas, 11mm, ten tialas, irgi 11mm. Žodžiu, daug labai tokių awkward įrankių viskam surinkti. Intake'o pipe'ą nusprendžiu persivirint. Čia reikėjo miškį kampą padidinti. Liko 4 siūlės dabar įlėt. 1, 2, 3. Ai, ir čia 4. Bus gerai. Viskas ten jau sudėta. Dabar ir kampai gerai pasidarė. Ir šitam amžinė namaišo. Žodžiu, čia šitą pusę labai gražiai susidėjo, kaip ir okei. Visgi į tą šlangas perdariau. Anksčiau buvo tiesiog ateina į solenoidą ir iš solenoido į veisgeitą, bet dabar veisgeitas yra 2 kamerų. Ten 2 vakumai jungiasi, vienas į viršų, ten va, kitas į apačią, čia va. Tai reikėjo perjungti. Tai na vakumas į 3-šakį. Į apatinę sproklės pusę, tada į solenoidą, iš solenoido į viršutinę dalį. Tai, žodžiu, reikės perprogramuoti patį solenoidą, Unix'o paprašysiu, kad perdarytų šitą, bet daugiau tai iš intake'o viskas, įsirbimas viskas, salsuoklis viskas, šitą gal reikės pakeisti vėliau. Čia yra toksai restriktorius šitoj vietoj, reikės jį gal kažkaip išsipjauti, išsimti, kitą šlangą įsidėti. Daugiau, ai, perdariau vakumyną, ten jau vieną kartą vakumas anksčiau į paprastą solenoidą ir visgeitą, bet perdariau iš to vamžio.